Išskirtinė proga klaipėdiečiams tiesiai iš laivo uostamiestyje parduota 0,5 tono šviežių menkių. Tačiau nuo Liepos gaudyti menkes jau bus draudžiama, tad klaipėdiečiams teks laukti kitokių žuvų. Yra ką tik pagauta. Kiek kainuoja kilogramą? 7 litai. Tiesiai iš laivo žuvų nusipirkti galima keliais litais pigiau negu turguje ar parduotuvėje. Menkės ne tik pigesnės, bet ir šviežesnės. Pagautos vakar vakare. Tai jeigu laive yra ledais apipiltas, skaityk šviežiai, o parduotuvėje jos negali valgyti. Lašišos iš vis negali kasti. Šaldyti, kad ir turgui ten ne tas. Būna seną vieną įdeda. Prie gerų, jeigu išsirenk pyksta, kad renkėsi. Čia tikriausiai visa gera. 35-60, va čia viskas ar dar dėlį? Va, dar vieną. Pardavėjos vos spėja suktis. Prie laivo nusidriekia ilgos eilės pirkėjų, nes progų nusipirkti šviežių žuvų pasitaiko retai. Labai nespėjom atvažiuoti, jau eilė būriavosi. Jo, labai puikiai prekyba ir mes džiaugiamės, kad žmonėm galim gerą žuvį patiekti. Mūsų žmonėm, miestiečiam palikom apie 0,5 tonos, bet žiūrim, kad tikriausiai neužteks. Šviežiamis menkėmis prie Pilies tilto planuota prekiauti iki vakaro, bet dėžės ištuštėjo per kelias valandas. Tai viena paskutinių progų šią vasarą paskanauti šviežių menkių, nes jų žvejyba nuo kito mėnesio draudžiama. Yra ES reglamentai, kurie reglamentuoja tam tikrą draudimo periodą, kuris prasidės nuo Liepos 1. Todėl mes ir jau nebepardavinėsime tos menkės, bet bus kita žuvis, bus, aš nesakau, kad priekrantė turės galimybę gaudyti strimelę, galės gaudyti plekšnę. Menkių vėl bus galima nusipirkti tik rugsėjį. Šviežiomis žuvimis iš laivų ketinta prekiauti ir anksčiau, tačiau tada planai liko neįgyvendinti, nes buvo mažai prekiautojų.